Žinot, aš taip pagalvojau. Gridai, mums mums tiek nieko neišėjusit. Bet mūsų mokyklai tikrai reikia tas renovacijas. Thank you.
Direkt już po odwrotnej, Astej Wyrokajteni. Możemy podziękować Teatrom Łokietej, Oszy Jankowskim i Autosłowom. I Szokiem Łokietej, Dmitry Szablowski. Pekniniai grupiai, kuri mums padėjo įgarsinti bei išėsti šį renginį. Visą geriausią!